Sveiki, Jurgis Razma, vienas iš juodųjų technologijų kūrėjų, sugalvojo, kaip Judas nusiplauti rankas dėl jo sandorių su opozicija išsaugant Vytauto Gapšio mandatą, kuris sėdi kalėjime. Pasiūlė statuto pataisas, kad visos apkaltos vyktų atvirų balsavimų, kad visuomenė turi žinoti, kaip elgėsi atsakingais momentais Seimo nariai ir kad nesikovotų už slapto balsavimo. Bet nepadės, man atrodo, konservatoriams nusiplauti rankų, nes jie puikiai žino, kad tai sandoris buvo sudarytas akivaizdus, ne tik su Darbo partija ir su Skvernelio partija, o apie socialdemokratus nekalbu, tai yra faktiškai ta pati partija, kuri vadinama 2K projektu. Gal konservatoriai net pasiūlys, kad žinotų, kaip žmonės balsuoja ir tiek rinksim prezidentą, tiek Seimą, tiek Europos parlamentą atvirą balsavimą, kad žinotų konservatoriai, kaip žmonės balsuoja ir kad gerai balsuotų. O tie, kurie netai balsuos, tai ras priemonės, kaip susitvarkyti. Te gyvuoja konservatorių, kaip sako, tos juodosios technologijos.